Sveiki, esu Ugnė iš Kauno tvirtovės 7 forto ir šiandien aptarsime senėjimo teorijas. Senėjimo procesas yra natūralus beveik visose populiacijose žinomas dalykas. Iš esmės visų organizmų gyvenimą sudaro kelios stadijos – augimas ir vystimasis, brandos ir dauginimosi periodas, vaisingumo praradimas, senatvė ir mirtis. Senstant visų organizmo sistemų veikla silpnėja, tai sudėtingas ir daugiaveiksnis procesas. Yra sukurta virš kelių šimtų senėjimų teorijų. Šis teorijų skaičius rodo, jog žmonės vis dar nėra tikri, kodėl ir kaip tiksliai organizmai sensta ir kaip šio proceso išvengti. Dauguma mokslininkų teigia, jog žmonės ima senti pasiekus brandą. Senatvės, žinoma, neišvengsi. Tačiau nei mūsų gyvenimo trukmė, nei senėjimo tempai nėra griežtai apibrėžti ir šiuos dalykus iš dalies galime valdyti. Tad nors ir negalime atsukti savo biologinio laikrodžio atgal, tačiau galbūt yra galimybė jį priversti tiksėti lėčiau. Senėjimas yra neišvengiamas biologinis individualaus organizmo senimas, kuris gali nepriklausyti nuo chronologinio amžiaus ir dažniausiai prasideda dar brandos laikotarpiu. Senėdami organizmai kaupia įvairių žalingus pokyčius, kurie didina mirties tikimybę. Senimas yra terminas, kuris apibrėžia laikui bėgant vykstančių žalingus pokyčius, bendrą fiziologinių funkcijų blogėjimą, didinantį degeneracinių susirgimų tikimybę, sukeliantį liguistumą ir mirtį. Senėjimo tyrimai siekiama įsiaiškinti, kokių molekulinių mechanizmų efektyvumo praradimas sukelia ląstelių ir viso organizmo senėjimą. Tačiau senėjimo procesai iš esmės prasideda dar ląstelinėme lygmenyje. Tad jeigu senėjimas yra susijęs su ląstelėmis ir jų skaičiaus mažėjimu, kyla klausimas, ar neįmanoma pakeisti prarastų ląstelių naujomis. Pasirodo, kad viena iš priežasčių trukdanti mums būti nemirtingai slypi ląstelių dalijimosi mechanizme. Ilgą laiką manyta, kad ląstelės dalyjasi neribotai. Tačiau 20 amžiaus viduryje nustatyta, jog ląstelė turi ribotą pasidalijimų skaičių. Įprastai ji gali pasidalinti 50-70 kartų. Po to ima senėti ir galiausiai miršta. Taip pat nustatyta, kad ląstelės paimtos iš senyvo donoro dalyjasi žymiai mažiau kartų. Tarp vienos rūšies gyvūnų ląstelių dalyjimosi skaičius ir rūšies gyvenimo trukmės yra sąsajos. Pavyzdžiui, pelės ląstelės per gyvenimą pasidalina 15-20 kartų, žmogaus 50-70 kartų, o Galapagų salų vėžlio net 125 kartus. Tada nuostabu, jog šis vėžlys gyvena apie 175 metus. Visi faktai liūdijo, kad ląstelės turi atskaitos mechanizmą ir nuo tada mokslininkai pradėjo ieškoti paslaptingo gyvybės laikrodžio, kuris nulėmė ląstelių senėjimą. Ieškant, kas gali lemti senėjimo procesą, mokslininkai išėmė jaunos ir senos ląstelės branduolius ir juos sukeitė vietomis. Jauna ląstelė su senos branduoliu gyveno daug trumpiau už seną ląstelę su jaunos branduoliu. Taip mokslininkai padarė išvadą, kad jei biologinis laikrodis iš tikrųjų egzistuoja, tai jį galima aptikti tik ląstelės branduolyje. Taip pat šią išvadą jie aiškino tuo, jog esant tomis pačiomis aplinkos sąlygomis, skirtingų rūšių gyvūnai sensta labai nevienodų greičių. Vadinasi, išoriniai veiksniai tik nežymiai keičia senėjimo greitį, o senėjimo procesus lemia vidiniai ir genetiniai veiksniai. Deja, bet iš tiesų viskas nėra taip paprasta. Teorijų ir hipotezių aiškinančių organizmų senėjimą yra kelios dešimtis, tačiau iš esmės visos jos pripažįsta, jog gyvų organizmų senėjimas prasideda nuo pavienės ląstelės mirties. Taip pat visos teorijos įvertina tai, kad senėjimas yra progresuojantis endogeninės kilmės reiškinys ir kad daugelis senėjimui būdingų reiškinių sukelia mažesnis kiekis bendrų veiksnių. Tai būtų panašu į sniego laviną, kuomet pastoviai kaupiantis sniegui galiausiai įvyksta sniego griūtis. Ieškodami atsakymų į klausimą, kodėl ir kaip organizmai sensta, mokslininkai savotiškai pasidalino į dvi stovyklas. Vieni teigia, jog senėjimo pokyčiai atsiranda atsitiktinai ir kaupiasi laikui bėgant. Tai ne stochastinė senėjimo teorija. Kiti mano, gyvenimo laikas yra nulemtas iš anksto, o limituoto ląstelių pasidalijimo skaičiaus atradimas rodo, kad viską užbaigia ląstelių viduje einantis savotiškas biologinis laikrodis. Tai būtų stochastinė senėjimo teorija. Tiek stochastinė, tiek nestochastinė senėjimo teorijos turi kelias hipotezes, kurios aiškina senėjimo procesus. Manoma, jog vykstant metaboliniams organizmo procesams susidaro bioatliekų, kurių organizmas negeba pašalinti. Todėl tokie junginiai vis kaupiasi organizme ir lemia jo senėjimą. Nesuskaidytos ir nepašalintos bioatliekos kaupiasi tiek ląstelės viduje, tiek už jos ribų. Vienas iš metabolinių bioatliekų kaupimosi produktų yra amiloidas. Tai toksinė atlieka besikaupianti nervų sistemoje.
Labiausiai žinomas yra beta-amiloidas, kuris sukelia Alzheimerio ligą. Beta-amiloidas turi žalingą poveikį kitiems baltymams, nes lemia jų netinkamą susilankstymą ir sulipimą. Kitas pavyzdys yra spontaniškai modifikuoti cukraus baltymų junginiai, plačiau žinomi kaip glikacija. Glikacija tai sąveika tarp lizino amino grupių ir gliukozės aldehido grupių. Ši sąveika sumažina baltymų mobilumą ir slopina jų funkcionalumą. Įprastai pažeisti arba nebereikalingi baltymai degraduojami proteazinių fermentų. Tačiau glikacija slopina proteazių aktyvumą. Todėl pažeisti ir organizmui nebereikalingi baltymai nebepašalinami ir ima kauptis. Nusidėvėjimo hipotezė tikriausiai yra seniausia hipotezė, kurią dar iškėlė senovės filosofai. Jie manė, jog organizmas turi ribotą gyvybinės medžiagos kiekį ir teigė, jog kiekvienas organizmas turi ribotą iš anksto nustatytą įkvėpimų ir širdies susitraukimų skaičių. Kai išnaudojami šie resursai, mirštama. 20-ame amžiuje mokslininkai pasiūlė naują šios hipotezės versiją. Jie teigė, jog energijos suvartojimas apriboja gyvenimo trukmę. Kitaip tariant, organizmo metabolinis greitis lemia jo gyvenimo trukmę. Ši hipotezė iš esmės atsirado tada, kai pastebėta keistas paradoksas, jog tie gyvūnai, kurie atrodo nieko neveikia, gamtos yra apdovanoti ilgų gyvenimų. Bandyta įrodyti, kad šių gyvūnų ilgamžiškumas susijęs su jų dydžiu ir tingiu gyvenimo būdu. Jau 18-ame amžiuje tyrinėtojai nustatė, kad judrus gyvūnai gyvena ne taip ilgai kaip tingus. 20-o amžiaus pradžioje vokiečių fiziologas konstatavo, kad visi gyvūnai užbaigė augimo fazę, kiekvienam savo kūno masės kilogramui sunaudojo tokį patį energijos kiekį. Taigi, energija yra lyg gyvybinių procesų matuoklė. Šiuo metu mokslininkai tiki, jog metabolinis greitis gali, tačiau ne visada turi įtakos senėjimo procesams. Pavyzdys būtų suvartojimų kalorijų sumažinimas, kuris yra vienintelė žinoma priemonė, prailginanti žinduolių gyvenimo trukmę. Tačiau tai nesumažina jų metabolinio greičio. Iš esmės, eksperimentais nustatyta, jog padidintas organizmo metabolinis greitis ne visada lemia sutrumpėjusią gyvenimo trukmę. Ir nors tarp rūšių kūno dydžio, metabolinio greičio ir ilgamžiškumo yra ryškus ryšys, yra daug šios taisyklės išimčių. Pavyzdžiui, maži ir trumpai gyvenantys žinduoliai vienai ląsteliai palaikyti sunaudoja daugiau energijos nei didesni ir ilgiau gyvenantys gyvūnai. Taip pat paukščių metabolinis greitis yra 1,5–2 kartus didesnis nei panašaus dydžio žinduolių, tačiau jie gyvena vidutiniškai 3 kartus ilgiau. Todėl ši teorija turi daug išimčių. Dėl šios priežasties dauguma mokslininkų atmeta šią senėjimo hipotezę. Laisvų radikalų teorija yra bene populiariausia senėjimo hipotezė. Ji teigia, jog organizmas sensta dėl to, jog jo ląsteles nuolatos ardo laisvieji radikalai. Cheminių požiūrių laisvieji radikalai yra molekulės, atomai arba atomų grupės turinčios vieną ar kelis nesuporuotus elektronus ir besistengiančios pagrobti trūkstamus elektronus iš bet kurių kitų molekulių. Laisvieji radikalai susidaro organizme kaip šalutinis produktas vykstant natūralioms deguonies reakcijoms, kurių metu gaminama gyvybiniai veiklai būtina energija. Įprastai laisvieji radikalai susidaro vidutinio kvepavimo metu. Mitochondrija, gamindama ATP kaip šalutinį produktą, sudaro reaktyves deguonies formas – superoksido radikalą ir vandenilio peroksidą. Šie susidarę junginiai gali pažeisti beveik bet kurią organizmo molekulę. Jog išvengtų kenksmingų laisvų radikalų poveikio, ląstelės gamina laisvuosius radikalus neutralizuojančius fermentus. Laisvų radikalų sukeltas pažaidos sumažina mitochondrijų funkcionalumą, dėl to atsiranda dar daugiau laisvų radikalų. Nors mitochondrijos geba pataisyti mitochondrijų DNR padarytą žalą, tačiau šie pažaidos taisymo mechanizmai nėra tokie efektyvūs kaip branduolyje. Be to, tyrimai rodo, jog mitochondrijų gebėjimas atitaisyti mitochondrijos DNR padarytas pažaidas mažėja su amžiumi. Laikui bėgant, pažeistos mitochondrijos tampa funkciškai neaktyvios, todėl nebegali patenkinti ląstelės energijos poreikio. Laisvų radikalų susidarymą skatina ir neigiami aplinkos veiksniai, tokie kaip rūkimas, ultravioletinė spinduliuotė, cheminės medžiagos, mityba bei stresas. Mokslininkai teigia, kad sulaukus 50 apie 30% organizmo baltymų jau būna pažeisti laisvųjų radikalų. Ypač šiam neigiamam poveikiui neatsparios lipidų molekulės esančios ląstelių membranose. Laisvieji radikalai prikimba prie lipidų dalelių ir įvyksta staigi biocheminė reakcija. Apsauginiai membranos elementai atplėšiami vienas nuo kito ir ląstelės membranoje atsiranda angų.
Kartais laisvieji radikalai gali prasiskverbti iki ląstelės branduolio ir pažeisti jame esančią genetinę informaciją. Tai gali sukelti ląstelio mutacijas ir įvairias degeneracinės ligas. Deja, su metais ląstelės žaidžiančių laisvųjų radikalų vis daugėja. Tačiau organizmai turi visą arsenalą gynybinių priemonių – fermentų ir kitų cheminių medžiagų vadinamų antioksidantais. Šiunginių tikslas – atkurti laisvųjų radikalų suardytą organizmo tvarką. Tai yra neleisti susidaryti laisviesiems radikalams, neutralizuoti jau susidariusius ir atitaisyti jų sukeltus pažeidimus. Tad remiantis šią hipotezę, organizmo senėjimo greitį lemia pusiausvyrą tarp reaktyvių deguonies formų susidarimo, antioksidacinės apsaugos ir pažaidų taisymo mechanizmų. Nors antioksidantai negali sustabdyti endogeninių veiksnių lemiamo senėjimo, tačiau jie gali sumažinti ankstyvos mirties tikimybę, padidindami išgyvenamumą ir atsparumą ligoms, kurių išsivystymas susijęs su oksidacinėmis pažaidomis. Periname prie nestochastinių senėjimo hipotezų, kurių šalininkai mano, kad senėjimo pokyčiai atsiranda atsitiktinai ir kaupiasi laikui bėgant. Pirmoji nestochastinė senėjimo hipotezė yra evoliucinė, kuri pagrindinį dėmesį skiria natūralios atrankos nesėkmei paveikti organizmo savybes vėlesnėme jo gyvenimo etape. Natūrali atranka didžiausia dėmesį skiria organizmo reprodukcijai, todėl turi mažai įtakos vėlesniam organizmo gyvenimui. Laukinėje gamtoje plėšrūnai ir nepalankos aplinkos sąlygos garantuoja, jog daugintis ir daugiau palikuonių susilaukti galės tik sveiki ir jauni organizmai. Tačiau tam tikros žalingos organizmo turimos mutacijos dažniausiai pasireiškia tik po individo reprodukcinio amžiaus ir neturi įtakos jo reprodukciniai sėkmei, tačiau tokie žalingi genetiniai pokyčiai būna perduoti to organizmo palikuonėms. Tad 20 amžiaus viduryje iškelta mintis, jog natūrali selekcija negeba pašalinti žalingų genetinių pokyčių, kurie pasireiškia tik vėlesnėme individo gyvenimo laikotarpyje. Todėl tokie genai perduodami iš kartos į kartą. Šis procesas vadinamas mutacijų kaupimosi hipotezė. Vėliau suformuluota antagonistinės pleiotropijos hipotezė. Ši hipotezė aiškino, jog kai kurie genai, kurie teigiamai veikia organizmo reprodukcinę sėkmę, vėlesnėme organizmo gyvenime gali turėti žalingą poveikį pačiam organizmui. Kadangi toks žalingas poveikis nepasireiškia reprodukciniam organizmo amžyje, jo natūrali atranka negali pašalinti, nes toks individas gali susilaukti palikuonių ir šią savybę perduoti jiems. Vienas iš antagonistinės pleiotropijos pavyzdžių yra P53 genas, kuris stabdo pažeistų ląstelių dalijimąsi ir nukreipia jas mirti. Šis genas jauniems organizmams sumažina vėžio įsivystymo tikimybę, tačiau P53 genas iš dalies atsakingas ir už senėjimą, nes sumažina organizmo galimybę atnaujinti senstančius audinius. Deja, tokių genų pašalinimas galėtų padaryti daugiau žalos nei naudos, nes didelė tikimybė, jog tai sukeltų dar didesnės sveikatos problemas. Kitos hipotezės kūrėjas tikėjo, jog organizmas privalo palaikyti balansą tarp somatinių ląstelių atsinaujinimo ir reprodukcijos. Jei organizmas daugiau energijos skiria reprodukciniai sistemai, per laiką atsiradusios mutacijos ir kiti ląstelių pažeidimai kaupiasi somatinėse ląstelėse, nes organizmas nesugeba ir nebeturi energijos ištaisyti visos žalos. Ši hipotezė paaiškina kai kuriuos gyvenimo trukmės skirtumus tarp įvairių rūšių organizmų. Rūšios, kurios dažniausiai gyvenimą baigia plėšrūno nasruose, pavyzdžiui, pelės, skiria daugiau energijos reprodukcijai nei sveikatos būklei palaikyti, nes tikėtina, jog individas negyvens ilgai, todėl nėra prasmė švaistyti resursų, geriau greičiau pratęsti giminę. Tuo tarpu žmonės, praktiškai neturintis natūralių plėšrūnų, išlieka vaisingi didesnę gyvenimo dalį, o mūsų organizmai gali skirti daugiau energijos fiziniai sveikatai palaikyti. Tyrimais nustatyta, jog esant pavojingai aplinkai, organizmai teiks pirmenybę ankstyvai organizmo lytiniai brandai ir trumpesnei gyvenimo trukmei, o saugesnė aplinka lems vėlesnį reprodukcinį amžių ir ilgesnę gyvenimo trukmę. Pavyzdžiui, studijuojant Virdžinijos oposumus nustatyta, jog nuo plėšrūnų apsaugotoje saloje gyvenantis oposumai sensta daug lėčiau, taip pat vėlesnis ir jų reprodukcinis amžius nei oposumų, kurie gyvena pavojingesnėje žemyninėje dalyje. Ši hipotezė taip pat galimai paaiškino, kodėl kai kurie organizmai, kaip pavyzdžiui lašišos ar tam tikrų rūšių vorai, paruojasi tik kartą, o po to miršta. Jeigu yra didelė tikimybė, jog gyvūnas mirs iki kito poravimo sezono, natūrali atranka teiks prioritetą reprodukcinės sistemos palaikymui ir giminės pratesimui, o ne organizmo fiziniai gerovei.
Neuroendokrininė sistema sudaro sąsajų kompleksas tarp nervinės sistemos ir endokrininių liaukų, kurios sintetina ir išskiria hormonus. Senstant, ši sistema tampa mažiau funkcionali. Tam tikrų hormonų koncentracijos kraujyje sumažėjimas gali būti siejamas su senėjimo procesais. Pavyzdžiui, estrogeno koncentracijos sumažėjimas lemia menopauzę. Tačiau eksperimentai parodė, jog ne visų hormonų koncentracijos sumažėjimas turi neigiamą efektą. Pavyzdžiui, eksperimentas su pelėmis, kuriams buvo pašalinta hipotezė, parodė, jog tokios pelės gyveno ilgiau, o su senatve susijęs sveikatos pokyčiai pasireiškė vėliau. Taip pat daug tyrimų atliekama su insulinu ir IGF hormonu. IGF hormonas tai insulina panašus augimo faktorius, kuris būtinas augimo hormono veikimui. Prancūzų mokslininkai atliko eksperimentą su pelėmis ir nustatė, jog ilgiau gyveno tos pelės, kurios turėjo IGF hormono koncentraciją kraujyje mažinančią mutaciją. Tačiau dažniausiai tokie individai turi tam tikrų defektų, kurie gali neigiamai paveikti jų išgyvenamumo tikimybę gamtoje. Kadangi šią senėjimo hipotezę patvirtino su įvairiais organizmais atlikti eksperimentai, manoma, jog IGF hormono veikimo mechanizmas žmoguje turėtų veikti panašiai, kaip ir tirtuose organizmuose, todėl tai puikus objektas senėjimo tyrimuose. Tačiau ironiška tai, jog grožio industrija kaip senėjimo proceso sustabdymą naudoja augimo hormonų injekcijas, kurios padidina cirkuliuojančią IGF hormono kiekį. Todėl žmonės, tikėdamiesi ilgiau išlikti jauni ir gražūs, iš tiesų sau gali daryti meškos paslaugą, nes tikėtina, kad augimo hormono daromas efektas gali būti priešingas ir sutrumpinti šiuo asmenų gyvenimo trukmę. Taip pat neseniai atlikti tyrimai parodė, jog žmonės, kurie genetiškai turi augimo hormono trūkumą, yra mažiau linkę susirgti vėžiu ir antrojo tipo diabetu. Toliau genomo priežiūros senėjimo hipotezė. Kiekvieną parą DNR yra pažeidžiama tūkstančius kartų. Šie pažeidimai atsiranda dėl laisvųjų radikalų, replikacijos klaidų, aplinkos sąlygų. Jei tokios struktūrinės ir genetinės mutacijos bus įvykusios lytinėse ląstelėse, jos bus perduotos palikuonėms. Somatinėse ląstelėse įvykę genetiniai pokyčiai nepaveldimi ir paveiks tik patį organizmą. Įprastai dauguma tokių somatinėse ląstelėse atsiradusių pokyčių DNR pažaidos taisymo mechanizmų būna ištaisyti ir pašalinami. Tačiau kai kurių pokyčių organizmas negeba sutvarkyti. Tokios mutacijos kaupiasi organizme ir galiausiai lemia ląstelės funkcijos sutrikimus ir mirtį. Dauguma mokslininkų mano, jog žmonės gyvena ilgiau būtent dėl to, jog mūsų organizmas daug efektyviau susitvarko su įvairiomis genomo pažaidomis. Taip pat manoma, jog defektai atsiradę pažaidų taisymo mechanizmuose yra tiesiogiai susiję su senėjimu. Vieno tyrimo metu nustatyta, jog jaunų organizmo leukocituose DNR pažaidų buvo tik 2-4 procentai. Tuo tarpu pagyvenusiose asmenyse šios DNR pažaidos buvo aptinkamas 6 kartus dažniau. Jau žinote, jog dauguma žmogaus ląstelių per savo gyvenimą gali pasidalinti ribotą skaičių kartų. Tikima, jog šį ląstelės pasidalijimų skaičių apibrėžia telomeros. Kiekvieną kartą ląsteliai pasidalijus chromosomų galuose esančios telomeros sutrumpėja. Trumpėjant telomeroms ląstelė sensta, o joms sutrumpėjus kritiškai miršta. Gana ilgai mokslininkai tikėjo, jog telomerų trumpėjimas yra atsakymas į klausimą, kodėl žmonės sensta. Tačiau ši teorija turi spragų. Žmonių organizme ne visų tipų audiniuose yra aktyviai besidalijančių ląstelių. Vienas iš pavyzdžių – smegenų ir širdies raumens ląstelės. Telomerų trumpėjimo procesas taip pat nėra universalus visose rūšyse. Pavyzdžiui, apvalių kirmelių ir mūsų ląstelės nėra linkusios dažnai dalintis. O pelių ląstelės daug dažniau nei somatinės žmogaus ląstelės telomerų prailginimui naudoja fermentą telomerazę, nors pelės gyvena trumpiau nei žmonės. Tačiau mokslininkai mano, jog nors telomeros ir gali prisidėti prie senėjimo proceso, tačiau to pilnai nekontroliuoja. Tačiau trumpesnės telomeros siejamos su trumpesne gyvenimo trukme. Nustatyta, jog genetiškai modifikavus peles ir pagreitinus telomerų trumpėjimą, tokiose pelėse pagreitėjo senėjimo procesai. O genetiškai sulėtinus telomerų trumpėjimą, sulėtėjo ir senėjimo procesas. Taip pat apskaičiuota, jog 60 metų sulaukę trumpas telomeros turintys žmonės yra 3 kartus didesnėje rizikoje mirti nuo širdies ligų ir 8 kartus mirti nuo infekcinių ligų. Tad iškyla klausimas, ar telomerų ilgis lemia ir gyvenimo trukmę? Tikėtina, kad telomerų ilgis visiškai neapsprendžia organizmo gyvenimo trukmės, nes kai kurios ilga gyvenimo trukmė pasižyminčios rūšis, tarp jų ir žmonės, turi daug trumpesnės telomeras nei pelės, kurių gyvenimo trukmė tėra keleri metai.
Kodėl taip yra, nežinoma. Taip pat mokslininkai mano, jog net ir visiškai sustabdžius telomerų trumpėjimą senėjimo neišvengtume, bet galbūt pailgintume savo gyvenimą 10-30 metų. Tačiau nusiminti neverta, nes telomerų ilgį iš dalies galima reguliuoti patiems. Surūkytų cigarečių kiekis negatyviai koreliuoja su telomerų ilgiu kraujo ląstelėse. Atliktame tyrime nustatyta, jog moterų baltieji kraujo kūneliai per metus vidutiniškai praranda apie 26-28 bazių poras nuo telomerų. Tuo tarpu kasdien surūkant po pakelį cigarečių prarandama papildomai po 5 bazių poras. Todėl apskaičiuota, jog 40 metų surūkant po vieną cigarečių pakelį per dieną, dėl trumpesnių telomerų prarandama apie 7,4 gyvenimo metų. Rūkimas taip pat didina oksidacinį stresą, kuris gali dar labiau sutrumpinti gyvenimo trukmę. Nutukimas irgi siejamas su oksidaciniu stresu ir telomerų trumpėjimu. Nustatyta, jog liemens apimtis ir kūno masės indeksas teigiamai koreliuoja su tam tikromis reaktyvaus deguonies formomis. Viename tyrime nustatyta, jog nutukusių moterų telomeros reikšmingai trumpesnės nei jų normalaus svorio bendraamžių. Apskaičiuota, jog nutukusių asmenų trumpesnės telomeros lemia beveik 9 metais sutrumpėjusią gyvenimo trukmę. Stresas siejamas su padidėjusia streso hormono gliukokortikoido koncentracija. Šis hormonas mažina antioksidantų koncentraciją, didina oksidacinį stresą ir pagreitina telomerų trumpėjimo procesą. Nustatyta, jog kasdien daug streso patiriančių moterų organizme sukeliamas oksidacinis stresas sumažina telomerazės aktyvumą ir trumpina telomeras. Palyginus su kontroline grupe nustatyta, jog šis veiksnys gali sutrumpinti gyvenimą net 10 metų. Ką ir kiek daug mes valgome, taip pat gali reikšmingai paveikti telomeras, mūsų sveikatą ir ilgamžiškumą. Mokslininkai atliko tyrimą, kurio metu ieškojo sąsajų tarp leukocitų telomerų ilgio ir įvairaus gyvenimo būdo. Nustatyta, jog telomerų ilgis teigiamai koreliavo su skaidulinių produktų turinčia mityba ir neigiamai su liemens apimtimi ir mityba, kurioje gausu polinesočiųjų riebalų rūgščių. Baltymų suvartojimo sumažimas taip pat didina ilgamžiškumą. Dėl 40% sumažinto baltymų kiekio suvartojimo žiurkių gyvenimo trukmė padidėjo 15%. Suvartojimo kalorijų apribojimas irgi turi didelį teigiamą efektą sveikatai ir ilgamžiškumui. Kalorijų suvartojimo sumažinimas gyvūnams lemia sumažėjusį augimo tempą, mažesnę oksidacinę naštą ir mažesnę žalą DNR. Tad palaiko organizmus biologiškai jaunesnius bei gali padidinti jų gyvenimo trukmę net iki 66%. Nustatyta, jog apribojus graužikų kalorijų suvartojimą prailginama gyvenimo trukmė taip pat sumažėja su amžiumi susijusių ligų atsiradimo rizika. Fizinis aktyvumas padeda sumažinti kenksmingų riebalų kiekį, leidžia pasišalinti kenksmingiems junginiams iš organizmo. Šis procesas sumažina oksidacinį stresą, palaiko sveiką DNR ir telomeras. Tyrimais nustatyta, jog pelėse fizinis aktyvumas siejamas su didesniu telomerazės aktyvumu ir sumažėjusiomis apoptozės sukeliančių baltymų koncentracijomis. Ilgesnėmis telomeromis bei didesniu telomerazės aktyvumu pasižymi ir žmonės, kurie reguliariai užsiima fizinę veiklą. Rūkimas, aplinkos tarša, fizinio aktyvumo trūkumas, nutukimas, stresas ir nesveika mityba padidina oksidacinį stresą ir pagreitina telomerų trumpėjimą. Norint palaikyti sveikas telomeras, sumažinti vėžio riziką ir prailginti savo gyvenimo trukmę, rekomenduojama suvartoti mažiau kalorijų, į maisto racioną įtraukti antioksidantų, skaidulinių produktų ir sveikųjų riebalų. Taip pat reikia palaikyti normalų kūno svorį, būti fiziškai aktyviems bei vengti streso. Ypač rekomenduojama valgyti jūros gėrybes, augalų sėklas, uogas, gerti žalią arbatą, valgyti įvairias daržoves, naudoti vaistinės žoleles, česnakus ir kitus vitaminų C ir E, beta-karotenų, omega-3 riebalų rūgštimis turtingus maisto produktus. Vengti reikia maisto produktų, kurie lengvai oksiduojasi, nes veikiant deguonių ląstelėse iš jų susidaro laisvieji radikalai. Tad ačiū už dėmesį ir susitiksime kitose paskaitose.